Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki įsijungę Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio rungtynes. Šiaulių, Šiauliai, Kauno, Žalgiris, esame Saulės mieste, štai čia didžioji Šiaulių arena, kurioje netrukus pirmasis mačas ketvirtfinalyje tarp Šiaulių ir Kauno Žalgirio. Vilniaus Rytui, taigi Šiauliai šioje sezono stadijoje demonstruoja, kad yra komanda, kurią pirmiausiai reikia gerbti. Edgaras Ulanovas pataiko iš trijų taškų zonos, persveria. Taip. Jokubaitis, 6 sekundės Žalgirio atakai, Martinui Gebenui įmestas kamuolys ir čia Aurimas Urbonas bandė gelbėti šią situaciją. Man savotiškai primena Marių Runkauską, jis tolimais metimais gali smaugti į varžovus. Štai dabar Šaulys skuba į priekį, kumplius vienas ir visai ne tritaškis, bet trijų taškų vertės ataka. Aurimas Urbonas nesinaudoja Beno Griciūno užtvarą, neria po krepšio, atiduoda puikų perdavimą Rokui Gušiui ir šis deda iš viršaus. Plačiai sudėtimi jau per šį kėlinį, dar jam nesibaigus aikštelėje, jau pasirodė 11 iš 12 krepšininkų. 2 plus 1, Benas Griciūnas nepasiduoda, nors Džiokas Lendeilas neseniai pakilęs nuo suolo. Tuo pačiu antraisiais šansais pelnyti 6 taškai, nemenkas procentas, o Akimas Raitas demonstruoja dėl Osvartų. Na, yra kur kas geriau, turbūt ir lengviau pažinti savo komandą. Raitas, kokį metimą! Akimas Raitas, antras tritaškį pataiko iš eilės. Žmogus, kurio galėjo net nebūti šiose rungtynėse. O Žalgiris atrodo atranda savo. Evaldas Šaulys. Pašokino varžovus, kaip Evaldas Šaulys. Viską pasi. Čia dar viena klaida, Lekavičius, Mokapas ir du taškai greitoje atakoje. Dabar jau Antanas Sireika. Urbonas. Ir Rokas Gusys. Tarpumas Gusys, bet ima dar vieną kamulį ir dar. Lekavičius ieškojo pražangos. Medžiulas Geisas gali padidinti skirtumą iki dviženklio. Trys taškai ir dabar gali būti šiuojame kelinyje. Sugrįžti į šias rungtynes. Akimas Raitas iš trijų taškų zonos yra. Šiaulių klaidų pelnė 18 taškų. Čia jau Žalgirio variklis. Ir Džiokas Lendeilas pataiko iš trijų taškų zonos. Tik pirmieji distancija. Keronas Dešiltas, dar vienas sudėtingas jo metimas. Rokas Gustys ima vieną, antrą kamuolį polime. Iš viso jau Šiauliai 19 kamuolių atkovoja. Vėl Keronas Dešiltas, vos 4 sekundės atakai. Griciūnas, Gustys. Tai dar ir pražanga. Griciūnas gali išlyginti rezultatą. Nėra, dar vienas atkovotas kamuolys. Martinas Jėbenas juokauja. Rokas Gustys. 15 atkovotų kamuolių, iš kurių 8 puolime. Rezultatyvus perdavimas, kurį atlieka Keronas Dešiltas. Mokapas ir perima kamuolį Evaldas Šaulys. Zekas lydė į Mokapui. Šaulys. Rezultatas lygus 75-75. Kauno Žalgiris, aišku, tas sekundė savo atakose stengiasi žaisti kantriai. Edgaras Ulanovas pataiko iš trijų taškų. Nelius Brutis, čia Kevinas Galdi. Ir dar gali sumažinti skirtumą Šiauliai paskutinį etapą. Nepavyksta to padaryti, kai būtų 85-79. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.